Floromix yra superplastifikuojanti cheminė priedas, mažinanti vandens ir cemento santykį. Jis naudojamas visų rūšių betonavimo darbuose, siekiant padidinti įdeklumą, betono stiprumą ir išvengti betono sluoksniavimosi. Ypač tinkamas šildomų grindų ir savaime išsilyginančių betonų paruošimui. Norėdami pademonstruoti Floromix poveikį, naudosime 2 kg cemento, 2 kg smėlio, 500 ml vandens ir 40 ml Floromix. Kadangi tiksliai apskaičiavome vandens kiekį, reikalingą mūsų demonstracijai, iš pradžių sumaišysime cementą su smėliu ir supilsime visą vandens kiekį. Kaip matome, su vandeniu sumaišyta demonstracinė masė yra tik šiek tiek drėgna ir biriai trupanti. Atskaičiuojame 40 ml Floromixo, tai sudaro 2 procentus cemento masės ir įpilame į mišinį. Jei vandens ir cemento santykis nėra tiksliai nustatytas ruošiant betoną statybvietėje, iš pradžių reikia įpilti tik trečdalį betone reikalingo vandens kiekio ir visą numatytą Floromixo dozę. Toliau maišant masę palaipsniui pilame dar vandens, kol pasiekėme norimą betono konsistenciją. Floromixo aktyviosios dalelės neigiamai įkrauna cemento molekulės, todėl jos viena kitą atstumia, susidaro lengvai tekanti masė, linkusi susispausti. Naudojant Floromixą, vandens kiekį betone galima sumažinti iki 20 procentų. Dėl to gaunama tankesnė betono struktūra. Sumažinus vandens kiekį, sumažėja ir betono trūkinėjimo rizika jam kietėjant. Pageidaujamą poveikį galima paprastai pakeisti, atitinkamai padidinant arba sumažinant priedo dozę. Rekomenduojamas Floromixo kiekis yra 2 procentai nuo cemento kiekio, tai yra nuo 250 ml iki 1 litro Floromixo 50 kg cemento.